Treneriai, sveikinimai su pergalė, su iškovotu bilietu į pusfinalį. Trumpas pradžiai komentaras apie rungtynes. Na, turbūt pradžiai norėčiau pasveikinti Pasvalio komandą, ypatingai savo kolegas, trenerius, kurie, nepaisant visų netikčių, tikrai davė gerą kovą ir gerai kovojo šitoj serijai. Na, noriu pasidžiaugti su savo komanda. Mes, kad ir vingiuotai, kad ir nepačiu tiesiausiu keliu, pasiekim savo tikslą. Tikslą minimum patekimą į ketveriukę. Rungtynės geros. Vos neidealios, jeigu išimtumėm tas greitas mūsų aukštaūgių pražangas pirmoji pusėj. Gera koncentracija, gerai pasijungi suolas, kas anksčiau būdavo suolas pasijungi, mes krentam į kažkokią duobę, o dabar jis kaip tik pridėjo energijos. Na, tikrai, tikėjus, kad anksčiau nuimsim tą jaudulį, žaisim taip, kaip buvo, bet dėje, matė, tris rungtynės, darydom daug klaidų, strigom šiose rungtynėse, pagaliau žaidėm tai, ko mes tikimės ten iš savo komandos ir pasidžiaugsim dieną, turbūt dar pusdienį ir kipsim į darbus. Laukia kitas etapas. Ilgą laiką rungtynėse praktiškai kiekvienas atkovotas kamuolys puolime iš karto virsdavo taškais, po varžovų klaidų daug pelnydavo taškų. Ar tai buvo tokios rungtynės, kuriuose pagaliau pavyko išnaudoti tos ūgio centimetrus priekinėje linijoje, žinot, Pasvalys turi netekčių? Pavyko ir šitas, pavyko, ypatingai pavyko sustabdyti jų greitą puolimą, vadinamą transitioną. Kadangi jie mėgsta labai viską užbaigti greitų puolimų, didelis akcentas po kiekvieno pralaimėto. Smiko Dvikovos pro pramestų metimo, gal net po įmestų metimo grįžti atgal ir stabdyti jų greitą puolimą. Tai, manau, viena iš tą priežasčių kamuolių, nepasakyčiau, kad susitvarkėm, bet geras faktorius buvo tas, kad jie po tų kamuolių nepelnė taškų. Na ir taip, sakiau, iš aukštaūgius, jeigu ne aukštaūgiai, baudė juos, tai baudė gynėjai už pagalbą, stabdant aukštaūgius, taip kad, kaip jau pasikartosiu, šiandien žaidėm taip, kaip tikėjusi žaisti pirmosios rungtynės. Šitoj serijoje Matas Jucikas iki šių rungtynių buvo 4 minutės sužaidęs. Šiandien leidote jam daugiau žaisti. Su kuo tai yra susiję toks aukštaūgių leidimas daugiau minučių žaisti? Reagavome į situaciją. Ir kadangi tiek Žilionis, tiek Galdikas susirinko greitų pažangų, o gerai žaidė Bobrovas, tai vietoj Kačino pasirinkom aukštesnį šiek tiek. Ir tas pasiteisina, matėm, jisai davė blokų, jisai surinko kamuolius, jisai išgazdino varžovus, privertė mest kitus metimus, taip kad jam yra sunku nuo suolo įsijungti žaidimą, bet džiaugiuosi už jį, kad jis įėjo ir įnešė savo indėlį. Ar tokios rungtynės kažkiek prideda ramybės, kad ir pusfinalį Matą Jucika galima įtraukti rotaciją? Norėčiau įtraukti tik Matą Jucika, tiek kitus žaidėjus ir tikiuos, kad taip reikės daryti, nes jis sezonas ilgas, labai ilgas ir žaisim prieš Lietuvos rytą, kurie didelį rotaciją, didelį greitį naudoja, taip kad neužteks 6, 7, 8 žaidėjų, taip kad tikiuosi, kad padės. Kalbant apie būsimą važiavimą Lietuvos rytą, kokį įspūdį palieka? Gerą įspūdį palieka, įsibėgėja, kaip sakant, vienose rungtynėse gal šiek tiek tik tai užstrigo išvyko, jo demonstruoja gerą formą. Na, atrodo grėsmingai, žaidėm su šiais sezonais daug kartų su jais. Su paskutiniam sudėtim žaidėm 2 kartus, pasidalinam po pergalę. Manau, bus įdomu, mes nepradėjom šios serijos labai gerai, bet jeigu pastebėjot, mano komandos dažniausiai įsibėgėja vėliau, tai tikiuosi, kad mes dabar įsibėgėjom ir grįžt Jerry Johnsonas, tikiuosi, kad duosim gerą kovą Lietuvos rytoj. Kalbant apie įsibėgėjimą, Tomas Delinkaitis vienai patrodė reguliariojo sezono metu, šioje visoje ketvirtfinalio serijoje ypatingai ir šiandien jis buvo labai ryškus faktorius. Ar ir Tomas įsibėgėjo, ar tiesiog veteranas demonstruoja tada žaidimą, kada labiausiai reikia, kaip galvoti? Sunku paaiškinti, ar jis pats mobilizavosi, ar ir mes jam kažkiek padėjom. Visų pirma, jisai daugiau žaidžia ir geriau žaidžia tiek gynyboje, tiek puolime, mes jį galim laikyti aikšteliai. Visų antra, turbūt dėl to įrėmėm tokį patyrusį žaidėją, kad jisai mums lemiamų momentų sužaistų geras rungtynės ir jisai tą ir padarė. Jo sezonas nebuvo lengvas, daug traumų, mikrotraumų, kai tu esi vyresnio amžiaus, nėra lengva grįžti po tų visų smulkių traumelių, bet jisai eilinį kartą įrodė, dėl ko jisai yra aukšto lygio žaidėjas. Ar tas žaidimas, su kuriuo dabar pasitinkat pusfinalį, jūsų galvoje yra
šiek tiek ramiau dabar ta situacija visa, ar visgi dar yra nerimo, kalbant apie jūsų komandą? Ramiau, priklausomai kaip mes žaisim savo rungtynės, ar žaisim kaip rungtynės prieš tai su 20 klaidų, ar žaisim kaip šitas rungtynės su gera gynyba, su užtikrintais sprendimais, taip kad tikrai žadam duot kovą, o kaip pavyks, tai pažiūrėsim. Kalbant apie Delinkaitį, kokia jūs ir fetas būtų? Nikstelėčiu, na, kiek supratau, kad jo trauma nėra labai rimta. Per Brunas trejas rungtynės vidutiniškai praleisdavo po 83 taškus, šiandien 20 mažiau kaip pavyko suvaržyti pasaulio komandą. Taip, jeigu pažiūrėtume skaičius, tai leidom pelnyti 16, 14, 15 taškų, manau, kad gynyba buvo pagrindinis raktas. Pradėjome neužtikrintai, per pirmom kelinį mums padėjo zoninė gynyba, nebuvo ką daryti, mes blogai gynėmės. Treneriai nemėgsta zoninės gynybos, reiškia, bloga komandinė gynyba, jeigu grėvėme zoninę gynybą, bet kažkaip ta zona mums įdavė pasitikėjimo. Po to pradėjom naudoti visas gynybas, kurias buvom suplanavę ir jos veikia ir asmeninė gynyba, taip kad tikiuos, kad susižaidėm, aš tikiuos, kad susižaidėm, kad pripratom prie naujų situacijų, bet žinom, Pasvalys žaidė, žinot, labai neparankų krepšinį, mums reikėjo šiek tiek pasikeisti, žaidė mažų penketų ir tai mums nelabai tiko ir tik tai šituose rungtynėse mums pavyko, kaip sakant, tą padaryti, ką mes planavom pirmuose padaryti, bet tikiuosi, kad toks žaidimas mums padės ir pusfinalį. Ačiū labai. Sėkmės, pasimatys. Geros kelionės. Trenė, tai pradžioje jūsų komentaras, rungtynės. Na, turbūt nereikia komentuoti. Mums buvo tokios rungtynės, kur viskas krito iš rankų, krito iš... Nekrito į vieną vietą, tai tik krepšį. Visur mes pametėm kamulius, atrodo, tiek gynyboje, tiek puolime. Visur prastai atrodėm, o Neptūnas kaip tik visi žaidėjai, kurie įsijungė į žaidimą, davė impulsą ir jie tikrai važiavo, pervažiavo be jokių variantų. Tai pirmiausiai labai atsiprašau žiūrovų už tą paskutintą tokią nesaldžias tokias rungtynės, kur tikrai nesinorėjo. Jeigu ir baigt seriją, ko mes aišku stengiamės neprisileistų minčių, bet jeigu baigt, tai baigt kovoj. Taip kaip buvo tas tris rungtynės, o ne taip kaip šiandieną, tai dėl to labai gaila, bet dabar jau šaukštai popietų. Ar šiuose rungtynėse būtent išryškėjo tas priekinės linijos žaidėjo trūkumas, kurį per pirmasis tris rungtynės kažkaip sėkmingai? Nemanau, pradžia mūsų du priekinės linijos žaidėjai metė 14 taškų iš eilės, tai nėra ten ta mūsų spraga. Tiesiog šiandien, kaip aš sakiau, priduodamas interviu vakar, akivaizdžiai matosi, kad mūsų komanda kovoja tas tris rungtynės, tai šiandien akivaizdžiai matėsi, kad mes perlėti visų. Mes kovojame, mes atrodo norim ir pirmoji pusėje daugiau kamuolių pasiėmėm puolime negu gynybui. Bet tiesiog matėsi, kad šiandien jau negaliu sakyti, kad batareika, bet tiesiog mes šiandien jau buvom tokie, nežinau, sakau, labai pasikalbėjom rūbiniai su žaidėjais, tikiuosi, kad mes nepasidavėm prieš rungtynės. Čia jau kiekvienas atsakyti gali tą klausimą, kas jos išmušė iš vėdžių, kodėl mes taip žaidėm, bet šiandien neradom tos ugnies, tikrai, niekaip ir per minutės pertraukėlės ir kaip sakau, nepagavom tos bangos, kad galėtum už kurios kabintis, visi tokie atrodėm pasimetę ir paskui sakau, kai pasiekė 30 taškų ribą, jau tiesiog matosi, kad žaidėjai rankas nuleido ir nėra pats maloniausias jausmas, bet ką padarysi, reikia priimti tą pralaimėjimą ir pripažinti, aišku, Neptūno pergalę. Tokius rungtynėse, aišku, būtų padėjęs toks patyręs žaidėjas kaip Stefanas Babrauskas, ar ne, kuris nuramina aikštėje. Žinot, dabar jau čia kas padėtų, nepadėtų. Tai čia aš apie tai niekada negalvojau, apie traumuotų žaidėjus, jų nėra. Ir mes bandėm Nikitą Balašovą atgaivinti ir vaistų gavo ir viską, bet matom per apšilimą, negali. Tai plus nežaidės tris savaitės, tai mes net nesinorėjo mesti aikštelę, nes tikrai tik tai gali žmogui pakengti sveikatai, to mes nenorim. Su komanda buvo pusmetį, kaip vertinate tą sezoną? Dabar sunku, žinot, čia, kaip pasakyti, pusę valandos po rungtynių, tai aš tą neapibendrint visą sezoną negalėčiau, buvo pakilimų, buvo nuopolių, bet čia reikėtų susidėlioti į stalčiukus, viską apgalvoti, kur buvo klaidos, kur buvo mano, ir pirmiausiai visada galvoju, kur tavo klaidos buvo, tai reikėtų susidėlioto vertinti. Šiaip turim tikrai, turėjom neblogą grupę vyrų,
momentais atrodė vieni formai gauna, momentais kiti, tai gal čia tokia buvo mūsų didžiausia problema, kad mes nesugebėjom kaip ir suklijotos komandos ir tokie padaryti, kad visi žinotų daug maž aiškiai savo vietas ir taip toliau. Ir gaudavosi, kad vienos rungtynėse vieną žaidėją sužaidžia, kitose labai prastai. Tai to stabilumo gal kaip ir komandai, kaip ir individualiai žaidėjom trūko, bet daugiau gal plėsti sunku būtų šiandien. Kokia jūs ateitis klube, ar norėtume toliau? Ne, apie tai nekalbėjau. Mano ateitis šiai dienai buvo pergalė ir važiavimas į Klaipėdą rytoj. Pasiruošt poryt rungtynėm, bet dabar žinot, dabar tikrai grįšiu namo, atsigersiu kokių sulčių, obolių ir tada galvosiu. Kaip vertinate Neptūno šansų pusnulį prieš Lietuvos rytą, jeigu tokį žaidimą demonstruotų kaip šiandien? Ne man vertinti čia, tegul treneriai vertina Neptūno ir Lietuvos ryto tarpusavį, aš negalvoju apie tai. Žinot, tai gerai paklausėt, kaip žaidė kaip šiandien, tai kaip šiandien žaidė, tai gali pasispardyti, jeigu žais taip, kaip žaidė tris rungtynės, nenuvertinant mano žaidėjų, mes tikrai stengiamės, bet tikrai Neptūnas nedemonstravo to žaidimo ir jeigu žiūrint rungtynės pirmas ir trečias, kur likus keliom minutėm rezultatas lygus, mes galėjom pakankamai kabintis į rungtynės, tai bet sakau, čia jau, žinot, čia mėgausios krepšinių, žiūrėsiu seriją, linkiu tiek treneriui Maksvyčiui, tiek Kurtinaičiui sėkmės, sveikatos ir jie įsiaiškins, kas stipresni, čia nenu manęs jau priklauso. Ačiū.